Mes gyvename stebėtinos pažangos laikais, o medicinos srities pasiekimai tikrai ne paskutinėje vietoje. Tačiau mes dar neradome būdo, kaip išgydyti stuburo sužeidimus, nuo kurių kenčia milijonai žmonių visame pasaulyje. Visgi mes niekada nepasiduosime, pasitelkę naują požiūrį, veiklų mąstymą ir visų pasaulio tautų vienybę. Mes galiausiai laimėsime. Stuburas – tai tikra paslaptis. Tačiau kartu mes galime rasti sprendimą.